Sveiki, aš vėl prie skersinių ir vėl esu čia neatsitiktinai dėl to, kad kelis kartus esu sakęs ir rašęs, kad skersinis yra vienas iš pagrindinių instrumentų ir vienas mėgstamiausių mano instrumentų treniruojantis ir treniruojant tiek pilvo preso, tiek nugaros raumenis. Ir dabar kalbėsiu apie nugaros raumenis ir apie platųjį nugaros raumenį, kuris iš priekio atrodo taip ir iš galvo atrodo. Platusis raumos sukuria V-formos nugarą, V-formos torsą. Tai yra vienas iš dalykų, kurie turėtų būti sėkimybė vyrui treniruojantys su svoriais, treniruojantys salėje arba nesvarbu kokiamis sąlygomis. Ir pristraukimai prie skersinio gero būtų pats efektyviausias pratimas nugaros pločiui didinti ir tai V-formai kurti. Ir nesvarbu, ar tai yra masės auginimo periodas, ar tai reljefo periodas, kada yra mažinamas riebalinis sluoksnis, pristraukimai prie skersinio turėtų likti tam, kad išlaikytumėte tą nugaros plotį. Ir čia vėlgi yra keli variantai ir parodysiu tuos tris pagrindinius. Pirmas, kuris labiausiai jums žinomas ir dažniausia naudojamas, tai yra pristraukimai plačių paėmimų, kuomet prie skersinio pritraukinėjama yra krūtinės apatinės dalis. Štai taip jie atrodo. Ir šitas variantas turbūt labiausiai stimuliuoja nugaros plotį ir išorinę plačią raumens dalį. Kitas tada variantas, kuris būtų šiek tiek lengvesnis dėl to, kad jį atliekant yra aktyviau dirba bicepsas ir brachialis esantis po bicepsų raumo, tai pristraukimai delnais į save. Ir kuomet pristraukinėjate delnais į save, tai šitas variantas jau akcentą teikia ne viršutiniai plačiai raumens daliai, o apatiniai plačiai raumens daliai ir da sukuria tokį efektą, kad nugaros platusis raumo prasideda nuo patalijos. Ir štai tada, kaip jis taip būtų atliekamas, kabintis reikia pečių plotyje ir vėlgi pritraukinėti prie skersinio nugaros apatinę dalį. Gerai. Ir dar tada tiem, kurie turi pakankamai didelį pečių lankstumą, būtų variantas pristraukinėti už galvos. Šitas variantas būtų pasudėtingiausias, viena vertus dėl to, kad jisai fiziškai sunkiausias, kitas dalykas dėl to, kad, kaip paminėjau, reikalingas gan didelis pečių lankstumas. Štai. Ir štai šiuos dar tris variantus, kai teliokite tarpusavėje, kai treniruojate nugarą, tai yra galite atlikinėti bent vieną iš jų kiekvieną nugaros treniruotę, tam, kad būtumėte platus ir gražus.